Labas vakaras, brangus krepšinio mylėtojai, sveiki visi. Šį ketvirtadienio vakarą nusprendė praleisti kartu su 7 bet nacionalinė krepšinio... Pats prieš Mažeiką. Ir Paulius Belevičius pasirodė aikštelėje. Jo, tolimas šūvis, pats savo komandos draugų arčių krepšio Mažeika. Prieš gerokai žemesnį Paulius Amaškai, 10 taškų, toliau skiria komandas. Šakių komanda, kamuolį žygimantui Bartašiui. Ir čia klysta dabar, į kukštės pusę klysta ir patys klaipėdiečiai. Čia į greitąją puolimą Augustiną mėgštą, tiesa, taka baigėsi nerezultatyviai. Ir klaipėdos komanda tuo naudojasi. Ir toliau, klaipėdos komanda klausiasi rungtynės puolimą. Jūs nepadėti šiek tiek čia. Tęsiu savo ataką. Ir... Redas Jakubau. Iš užupį. Žys, ir čia visiškai laisvas. Tvirti laimi. Šakių krepšininkai čia Aurelius Pukelis. Dar vienas jo perimtas kamuolys. Kelnio pabaigos, bet... Dar turi pažangų rezervę. Nesikišiu rungtynių pabaigos. Gabrielis Šauka. Jo tolimas šūvis yra. Gabrielis Šauka. Šis iš toli ir yra. Šakių spoto centre. Gabrielius Mažeika. Štai. Gabrielis Mažeika. Jo, reidas. Aš jums šias rungtynes stebėti padėjęs komentatorius Danas Kukinas atsisveikinu. Iki kitų kartų, likite sveiki, susigirdėsime dar ne kartą. Viso.